Sveiki visi prisijungę į mano kanalą ir šiandieninį vlogą. Norime padaryti tokį trumpą pasivaikščiojimo video. Buvo gražų pavasarėjantį dangų ir aišku žemė kaip ko. Ir šiandien bevaikščiojant po gamtą ir besikraičiant jos pavasarėjančių grožio nutiko tas baris šitą, kad žodžiu, einam tipo su kamerom, kad filmuot gamtą visą kitą. Ir pradinės mane pasižiūri, ar ne kokie paparaciai gaudo, kad be kaukį vaikšto. Ten iš vis. Iš esu pagalvojus realiai, ant kiek yra mūsų žmonės pasidarę bailus. Bailus tuo atžvilgiu, kad netgi bijo pastovėti už save. Už savo konstitucinės teisės ir šiaip. Nesiplėsim. Ir iš tiesų dabar galbūt akcentuoti reikėtų ne kiek politinius niuansus ar kažką kitą. Bet atsidurkti nuo viso šito, nuo kasdienės rutinos ir pažvelgti tiesiog į gamtą. Ir suprasti, kokie negraži. Noriu rašyti pasisveikinimą ir prakalbą. Nu ir ką tu pati galėtum pasakyti apie gamtą ir šiaip? Ką aš galiu apie gamtą pasakyti? Vasarėjantį ir pavasarėjantį, aišku. Pavasarėjantį? Pažiūrėkit taip, gažu. Viskas pradeda po truputį skleisis, po truputį atgimti. Tiesa, dar pumpurai toli gražu. Dar nepasiskleidė. Kovo galas, nėra ko norėtų. Žibučių dar nėra. Nėra tikrai žibučių. Nors, aišku, jau kovo galas vis tiek. Jau turėtų būti. Turėtų, jo. Anksčiau būdavo per kovo 8 parsinešom žibučių. O dabar dar ne. Be šiemet ypatinga šiema buvo. Turėjom pusantro mėnesio. Nuostabio žiemos, su sniegu. Nuo sausio. Pamanu, kada, nuo sausio 10 brats? Kažkaip panašiai, aš neprisimenu. Tai turbūt po trijų karalių kažkada čia prasidėjo. Nuo ortodoksinių velykų. Kalėdų turi, nusišnekiau. Bet taip labai matosi, kad sniego daug buvo, paveikė ir gamtą. Labai daug nulūžo medžių. Jo. Dabar čia matosi šakų prilažinėjusių. Galima pamatyti. Kas kam, kam stogai, kam šiltnami, vienu žodžiu, žiema buvo gera. Ir aš tu džiaugiuosi. Ir daug džiaugiuosi tuo, kad pagaliau atėjo pavasaris.
po truputėlį, bet viskas jau kyla, gyja. Ir mes turėtume pagyti, papilti, žiaugtis. O žiūrėkit, koks ledas. Andriu, pažiūrėk, koks ledas. Pažiūrėkit, tirpsta. Mhm. O kiek? Nepilna mėnesio atgal mes čia vaikščiam. Simeni? Mhm. Prieš porą savaičių, bet. Na, prieš porą. Nu, aš asmeniškai tai nemėgstu vaikščiot per ledą. Ja. Bet visą laiką verta pabandyti. Nepabandęs, nežinosi. Neišėjęs į lauką, nežinosi, kas šalta. Šalta? Prie pliusinės temperatūros? Net prie pliusinės gali būti šalta. Gali būti. Širdy gali būti šalta. Aplinkoje gali būti šalta. Nu, nebent, nebent. Čia jau mes dabar kalbam apie žmonių tarpusavio santykius. Nu, Varavienovnai. O, žiūrėkit, katytė. Zdarov. Ateik čia. Labas. O šiaip mes randamės labai gražioj vietoj. Ir einam tokiu užslėptu taku, kur dauguma žmonių nevaikšto. Jie vaikšto va ten. O mes vaikštom čia. Čia grina gamta va ir katytė įsitaisė. Ką čia darai, koškinė? Ne jums keliautojams, sakyk, žinot. Nenori su mumis pakalbėti. Tai tu labai graži. Kur tavo namai? Čia. O šiaip tai čia gyvena žmonės. Dienos metu jų čia nebūna. Bet šiaip tai čia yra gyvenančių. Taigi čia nuostabusis Pažaislio parkas. Ką tu pasakytum apie šitą parką? Man tai nuostabu. Būna gražesnių, bet nieko. Nu jau. O jeigu įmant Kauno miestą patį, nu, tai vis tik tai gamta savo, pasako. Pasako, aš neįdėjau. Neko mėsti. Šiandien be mąstydama išvedžiau tokią teoriją. Mhm. Išvedžiau iš teoriją, prisiskaičiusi, žinoma, visko, prisiklausiusi. Jo. Kad reikia labai vertinti, ką mėsti. Kur gyveni, gyveltoje ateini šitą pasaulyje. Ir nesirengi to tikriausiai vietų, kur pasirengi iš tiesų, bet negali šito žinoti, bet gimsiu būtent kažkodėl. Ateini su tam tikrai... Tu šalytoj šeimoj. Ateini su tam tikra misija. Kaip? Ateini su tam tikra misija. Nesupratau, aš nieko negirčiu pakartu. Ateini su tam tikra misija. Nu tai taip. Į tam tikrą šeimą, į tam tikrą vietą. Su užduotim. Taip. O kokia pirma užduotis? Kaip tau atrodo? Išmokti mylėti tikriausiai. Išmokti mylėti ir priimti visus, aš irgi taip galvoju. Ir rasti grožį tame, kame esi. Nu, pasižiūrėkit, ar negražu. Nu, kiti sakys, negražu, trūksta žiedų, trūksta palmių. Iš visų čia nieko netrūksta. Nu, šitas lapelis irgi mūsų gamtos dalis. Pažiūrėkit, nu, o ko jie negražus? Kažkaip tai mes labai visko norim. Norim keliauti ten, kur mūsų nėra. Ir gera ten, kur mūsų nėra. Nu, iš kito pusės, kaip ten sako, gerai, kur mūsų nėra, ne? Taip, o kai mes atsirandame, tai tampa blogai? Galime panalizuoti tokią problemą. Kodėl geriau ten, kur mūsų nėra? Kaip tau atrodo? Ką žinau, galbūt dėl to, kad mes nežinom tam tikrų niuansų, kurie yra toje situacijoje arba toje vietoje. Nu taip, nu tai tas pats, kai nuvažiuojame... Ir susikuriam savo iliuzinį tam tikrą vaizdą. Kaip tai turėtų būti, ne? Nu tai jo, kaip turėtų atrodyti, kaip... Ale atrodo, kai nuvažiuojam, pamatom realą ir žinai, tas realas biškį nustebina. Nu jo, aš sakyčiau, galima nesulyginti su tokiu dalyku. Gyveni kažkokioje šalyje. Tau atrodo, oi, kaip čia blogai, čia netaip elgiasi, čia netaip vyksta. Va, ten pas kaimynus. Tai ten tikras gyvenimas. Kai nuvažiuoji į ekskursiją, tai pas tos kaimynus, ką mes gidai daugiausia rodom? Gražiausias vietas, sutvarkytas, iššiūstytas, su patogumais, labai gražiai šypsomis. Nu, jam. O kai tenka apsigyventi ten, pamatom visą virtuvę. Nu, nereik to norėti, ne, tos pačios kelionėse tas pats. Kungai,
šito pilionė dar nesimato. Paprastai šalia šeimininkai, vietovės šeimininkai niekada neparodo savo purvinos virtuvės, savo kitos tamsiosios pusės. Bet vat kaip apsigyveni ir pamatai, nu, suvoki. Čia apie sūnų paklydėlį labai tinka dabar gavienė. Jis įsivaizdavo, kad kitur gyventi labai gera, kad jį skriaudžia tėvai. Tėvas. O ko čia nulipti yra, ką veikti? Tai vis tik tai kalniukas. Va čia tai taip. O šiaip čia visur kalniukai. Tokiais va, šuorai čia visi laksto. Kaip pasiūti. Nu tai va, grįžtant prie sūnaus paklydėlio. Nu tai svetur geriau. Jis pasiėmė turtą ir iškeliavo svečią šalį, ne? Iškeliavo, prauliojo, pasilinksmino. Ir pagaliau, kai nieko neteko, o mes matom, gėrį ir blogį atskiriam tik tuomet, kai mums blogai, kai mums skauda, kai mes sergam. Ir kai suprato, kad pas tėvą namuose, nu iš šito buvo pavalgyti, iš šito negaunu. Tai va, kur aš čia vedu, sūnų paklydėlį. O šitoj gavienė gal vertėtų mums apmastyti. Apmastyti savo vietą pasaulyje, savo vietą savo gimtoj šaly, savo vietą savo šeimoj. Ir pagaliau atrasti tas vertybės, kurias mes baigiam prarasti. Tai va čia kaip tam anekdote. Ne? Iš kitos pusės, o kas šitą lemia ar priverčia mus prarasti mes patys? Tas vertybės. O kokios grožys? A mes jau atsisakėm, daug atsisakėm. Pažiūrėkit, kokios gražios vietos. Atrodo, nėra dar nei žiedų, nei lapelių. Prisijėmam kitų vertybės iš kitų žmonių, žinai. Ir siūdam, kad jie geriau žino negu mes. Klausimas, mes vertybės prisijėmam. Nu, mes taip įsipėdėm. Nu, man taip netrodo. Mes prisijėmam tai, kas mums patogu. Kaip prie civilizacijos pripratom. Patogu, šilta, karštas vanduo, patarnavimai. Ir va, pandemija atėjo. Uždarė mus namuose su tais patarnavimais, su tais patogumais kai kuriais. Paliko be darbo. Jo. Bet davė tam, kad nenumirtume. Ir ką? Nu, o kaip kitaip vergus auklėsi? Nu, būtent to pačiu pagrindu. Man to nebūtinai vergai, čia viskam turbūt tinka, kiekvienam žmogui. Mesgi, ko sako, mums nesuduoda per galvą, mes nesuvokiam. Mes nenorim suvokti. Va, čia jau teisingiau. Mes nenorim, nes nu, gaila, nu, va čia ta baimė. Mums patogu. Aha, baimė prarasti patogumą, baimė prarasti malonumą, prie ko mes prisirišom. Argi tame vertybės? Ir ar tame žmogus išlieka sveika žmogumi? Tai tikrai, kad ne. Tai va, čia toks pamąstymas, sakyčiau, tam tokiam vaikotarpiu pavasariniam atgimstančiam. O kaip gražu. Kaip rūkelis saulutė. Šviečia pro debesis. Čia kitau, taip ir mūsų gyvenimas. Pro debesis kartais išlenda saulė, kurios mes turim trokšti. Nu ir spindulėlį vieną, kad apšviestų mūsų širdies patamsės. Bet amžinai negali tęstis tai, kas vyksta. Tai va. Siūlau visiems susimastyti. Ir jeigu bus noras, parašykit savo nuomonę. O dabar biškį dar pakeliaukim. Ką jūs patys apskritai mąstot? Šitom temom visom. Kurias įvardėjau, ar turit patys kažkokių tai minčių? Nu, gal aš ne visai įvardėjau, aš tiesiog iškėliau tokią mintį, tokią problemą, kurią man pačiai kilo. Jo, tai įvardėjimą tai tiesiog perkeltinė prasme. O, koks gražus bokštas Pažaislio. Varpinė. O jau tos pas Pažaislis tai grius. Pasižiūrėkit, plytos iškritinėjusios. Vėkų nėra. Čia minimaliai matosi, bet
Pritraukus galima pasakyti. Nu, truputį matosi, tvora matosi. Jo, jo, jo. O juk čia paveldas Lietuvos. Čia architektūrinis paminklas, ne vien tik tai sesučių vienuolyną. Nu, vien tik tai kiek istorijas praėjo šitą vietą. Taip. A ką jos vienas gali? Nieko. Čia turėtų norinčių saugoti mūsų gamtą, mūsų kultūrą surasti. Didžiuotis tuo. Nu, mes geriau pasimsim svetimų šalių idėjas ir kultūrą, negu pasilėsim savoje. Nu, aš čia skaitau, kad čia yra lyga. Čia yra lyga, o dabar dar palaiko mus ir baimė. Jo, tas yra. Nu, baimė mums kursto. Mes bijom jau, aš nežinau, aš tai senokai prisimenu, kad mes bijom. Bijom visko. Bijom, kaip kaimynas pažiūrės, bijom netaip apsirengti, bijom neturėti pinigų, bijom būti nemylimi, vis bijom. O bijoti nereikia nieko. Svarbiausia gyvenimo taisyklė. Tai va, kviečiu visus pamąstyti. Jeigu tinka mūsų mintis, mūsų kanalas, prenumeruoti. Paspausti patinka, aišku, kas be ko. Jeigu patinka, jeigu nepatinka irgi. Spausti dislike. Iki malonaus. O dabar tam kartui pasigrožėkim gamtos grožį ir pasiaiškėkim truputį. Ką? Aš nemažiau, kad tu filmuoji.